Bet pala, aš vis tiek užduodu klausimą paprastą, tokį vat, kurį žmogus užduoda. Tai tam, kad užsikrėstum beždžionių raupais, būtinas artimas kontaktas su beždžionė? Taip, gali būti, kad artimas kontaktas su beždžionė, net ir su graužikais. Taip, pavyzdžiui, tu dirbi veterinaru arba zootechniku, zoologijos sodė ir ta beždžionėlė užsikrėtus. Ir tu gali užsikrėsti. Tai gerai, bet aš... Tai nereiškia, kad tu turi lytinius santykius, kaip jūs čia greičiausiai aš man rada šitą, aš kalbu apie tai, kaip žurnalistas, aš kalbu apie tai, ką žmonės kalba ir kaip jie tai mato. Nes, aš stoviu perone geležinkelio stotį vienoj ir suprantat, dukra prieina prie tiečio klausę šitą, sako šitą, aš va skaitau tik tokį apie beždžionių raupus, skaitau, kaip jie plinta, kad lytiniu būdu, sako, tėti, kuo reikia būti, kad prasidėtų mūsų beždžionė. Ir tas žmogus atsako, reikia būti greičiausia labai pažangiu. Tai čia yra jūsų, čia yra, va dabar labai pagavau jūs ant kampo. Taip. Čia yra dabar plėtojamas va toks vulgarus gatvinis naratyvas. Visiškai aišku, kad kaip sakyt, gali paaiškinti milijonus durnų klausimų ir durnų versijų. Mhm. Ir tada visi ima staiga tas versijas nagrinėti. Tai aš atsakau, esi veterinaras, zootechnikas, dirbi zoologijos sode, gydai beždžionėlę, susižeidė ir užsikrėtė. Nu ir ką? Tai kuo reikia būti? Paprastu normaliu veterinaru. Gerai, ne veterinaru, bet jeigu aš pavyzdžiui... Dar vienas dalykas, labai svarbus. Man, žinoma, jums tai bus netikėta. Man teko būti tiesioginiam baisiam ebolo židiniui. Trijose valstybėse praleidau ten daug laiko. Ir jūs puikiai suprantate, kad ebola taip pat perduodama iš beždžionių. Ir aišku, kyla klausimas, kaip? Ogi taip, kad beždžionių mėsą tos gentys, tie žmonės valgo. Mhm. Ir su krauju jie užsikrėtė ebolą. O virusas baisus. Ir virusas buvo perduotas dėl to, kad gentis, kuris medžioja beždžionės ir valgo jas, ir tai yra visiškai akivaizdu. Man dar buvo didesnis šokas, kada mes nustatėm, kad kadangi Belgijoje yra nemaža bendruomenė iš tų šalių afroeuropiečių, jie lagaminais nelegaliai atsivežė beždžionių mėsą savo į namus į Briuselį. Mes turėjome imtis priemonių Zaventemo aerouoste, kaip sakyti, apmokyti šuniukus, kad jie lagaminuose uostytų ir nustatytų ten yra tos mėsos ar nėra. Nes tai tiesioginis šaltinis, kuris gali ebolą pernešti į Briuselį. Ko mes čia šnekėjomės, kadangi ponas Dinius atsijungęs, bet jisai dar atsiuntė SMS, jis paklausė šitą, kad jeigu aš lankausi pasaulio įvairiuose zoologijos soduose, tai mane gali apčiaudyti beždžionės, kad aš apsikrėščiau to virusu, kadangi oro lašinių būdų irgi plinta šitą. Oro lašinių būdų jos plinta nedideliai distancijai. Vat jeigu jisai, gerbamas Dinius, bus... domiesis, jis bus su zootechniku ar su veterinaru, su prižiūrėtojai ar kitos beždžionėlės, o toj beždžionėlėj bus jos būdnos gleiviniai žaizdelės, tai jinai gali, kaip sakyt, rėkdama ar garsiai klikdama išmes seilių porslų. Gali būti tokia versija. Bet tada, manau, kad gerbiamas Dinis nebūtų įleistas į narvą. Ir manau, kad nenorėtų būti narve. Tai čia šiuo atveju visiškai suprantama, kokie gali būti užsikrėtimo keliai. Visiškai akivaizdu, kad didesnis šansas yra, kada tie endeminėse žiniuose esantys žmonės, kurie galbūt net ir naudojo beždžionių mėsą, jie užsikrėtė, jie po to turėjo kontaktus, ar tai bus moteris ar vyrai, turėjo kontaktus su kitais ir tokiu būdu tas virusas ėmė adaptuotis ir būtent pirmas dalykas, kas yra šiandien ypatingai svarbu pabrėžti, kad pirmą kartą jau ne tik iš beždžionės ar graužiko į žmogų perduoda, bet jau pats žmogus perduoda kitam žmogui. Vadinasi, virusas mutavo
prisitaikė prie naujo šeimininko ir jau jis pajėgus išlikti žmogui ir iš žmogaus patekti į kitą žmogų. Va čia yra naujiena.